konferencija iš tikrųjų progresuoja. Man teko dalyvauti pirmojoje, o ši, man atrodo, yra trečia. Ir iš tikrųjų yra labai didelis skirtumas tarp to, kai aš čia pirmojoje konferencijoje irgi užlipau pirmas ant scenos ir tai, ką dabar matau, labai stipriai pasikeitė. Ir iš tikrųjų manau, kad jinai ir toliau tikriausiai progresuos. Bus pridėta eilė detalių, kurios padaro ją dar įdomesnę ir gyvesnę. I think the beauty is here that you have so many different topics. Normally in a conference you just capture one topics. Here is so many different topics and you can grab one thing here and one thing there. So that is the beauty and that is what I can see where both that I can benefit and when I can get something back to myself. Aš čia, nes iš tiesų atvykau pasidalinti mintimis apie dabartinį savo projektą, apie jaunų verslų kūrimą. Nes iš tikrųjų ši čia surinkta tokia auditorija sėkmingų Lietuvos verslininkų, kurie iš tiesų jau yra įrodę, kad jie sugeba vadovauti didelėms kompanijoms ir mažoms kompanijoms. Ir aš manau, kad būtų įdomu labai juos paskatinti, dalyvauti ir jaunų verslų kūrime. Nuostabus formatas, daug skirtingų žmonių galima išgirsti. Jie iš tikro turi tokį apibrėžimą, kad tai neilgiau kaip 15 minučių ir daug įvairių temų yra paliečiama. Mes turime verslus, kuriuos ant kažko statome. Kaip namo pamatus, taip ir čia mes galim rasti naujų įžvalgų savo verslo ne tik egzistavimui apskritai, bet ir plėtrai ir įvairiausių idėjų, ko nedaryti ir ką daryti geriau. Į Ebito konferenciją tikrai nerekomenduoju eiti tiems, kurie nenori naujų žinių, nenori naujų idėjų, nenori įkvėpimo padaryti kažką didesnio. Ir aišku, nenoriu susipažinti su vertingais žmonėm. Manau, įdomiausia yra išgirsti idėjas, taip pat pasisemti patirties, kur įmanoma, bei taip pat labai svarbu yra tai, kad vieni kitus galim pamatyti, ko dažnai nepavyksta padaryti. Labai svarbu išeiti iš tos rutinos kasdienybės ir tokie renginiai, tokios konferencijos padeda įgauti naujų išvalgų, naujų minčių. Užtenka realiai ir vienos geros minties, jeigu tu ją įgyvendinsi ir pasiteisinsi, tai tikrai atsipirks. Būdamas čia, nuolat pasitvirtini savo fizinę ir psichinę būklę. Tai yra, ar tu dar esi toj, sakysime, sportiniai kondicijoje, ar tu jau naudoji kažkokį tai savo energijos resursą, ar tu dar gali kažką tai priimti ir kažką tai duoti iš to įsinešęs. Įdomios yra unikalios patirtis. Mes Lietuvoje neturime tiek daug. Ir kai kurie pranešėjai man tikrai patiko, nes jie buvo unikalūs. Ir netgi kalbantis ne apie verslą. Tai aš linkėčiau iš tikrųjų konferencijai ieškoti tų perliukų. Ir nebūtinai tik Lietuvoje. Aš manau, kad išgirsti žmonės, kurie turi kažkokių fantastinių pasiekimų, nebūtinai labai didelių, bet kažkokių unikalių perliukų, ir kurie gali papasakoti savo istorijos, kurios yra vertingos ir iš kurių gali pasimokyti ir gauti savo kažką tai naudingo, tas yra pats įdomiausias momentas. Man nuostabu susitikti svajonių komandų atstovus, išgirsti tas svajonių komandų istorijas, kurios yra versle. Čia pat šalia, kartais prabėgdami mes nepamatom, neišgirstam, neturim laiko sustoti, išgirsti, ką padaro nuostabaus kiti. Matydamas tos rimtus veidus ir kartais be šypsenos veidus, aš vis dėlto nutraukiu tą savo akimis ir žvilgsniu luobą ir matau, kad tų žmonių vidu yra šelmiai. Ir šitie šelmiai sugebės Lietuvoje sukurti naują,
postumį, naują proveržį ir naują visiškai pasaulį. Aišku, naują valstybę, kurioje bus daug įdomiau ir kartais net linksmiau gyventi.